Tai ką manote apie talentų superfinalo nugalėtoją? Gerai. Tikėjotės, kad jis laimės? Ne, tiesą sakant, nesitikėjau, tiesą sakant, bet manau, jis to vertas. Ja. O šiaip kaip vertinate visus finalininkus? Šiaip gerai. Wow, tiesą sakant, reikia pripažinti, kiekvienais metais prieš talentus mes turėjome omeny, kad esame maža valstybė ir kad mes neturėsime talentų. Ir prieš kiekvieną sezoną televizija išgyvena tą pačią problemą, maždaug ką reikia tą daryti ar ne, nes mes nesurinksime žmonių, ba, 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 ba. Bet, kai pasižiūri finale, tai kiekvienais metais iš tikrųjų vis atsiranda vienas kitas perliukas, į kurį smagu žiūrėti ir kuris skatina aistras, skatina emocijas, taip kad šiais metais finalas buvo pakankamai įdomus. Mes turėjom labai gerą įdomią akrobatę, Rūtą, mes turėjom beikios abejonės Dorotėją, Marius, tiesą sakant, netikėtai iššovė, turėjom menį be didelios euforijos aplinkui ir, ta prasme, ir be didelio darimo iš jo ten žvaigždę kažkur tai ir taip toliau, tai galbūt dėl to tai yra nuostabu, bet iš esmės vaikis paprasta keista tarme iš provincijos ir kai jis laimi talentus, tai visada yra graži žmogaus istorija, o graži žmogaus istorija televizijai visada yra labai į naudą, taip kad tai gerai. O tai gerai, jau trys sezonai, trys nugalėtojai, tai gal jau viskas užtenka tų talentų? Aš nežinau, matot, jie kalba apie ketvirtąjį sezoną, tai matyt, jeigu jau pasakė taip, tai ko gero vežimas jau paleistas. Jau nebesustadysi upės, nebeužtvenksi upės bėgimo dabar. O šiaip, kokių daugiausiai talentų, kokios ryties talentų jūsų manimo yra daugiausiai? Daugiausiai talentų tai yra tų, kuriems mažiausiai reikia darbo, tai yra dainuojantis, aišku. Tai yra, reikia pripažinti, kad tai yra mažiausiai realiai pastangų kainuojantis vėlgi darbas, nes dažnai žmonės būna apdovanoti ir duota tam tikri gabumai dainuoti. Ir mes matome, kad daugybė žmonių eina ir tiesiog dainuoja. Net prieš tai, kas liūdna, net nelabai reikalaudami iš savęs daug, nelabai tikėdami, tiksliau, nelabai savęs paklausdami, ar verta tai daryti. Bet vėlgi iš tos krūvos dainuojančių visą laiką atsiranda keli tokie skanios rožytės ant torto, kurios visą laiką išsikristalizuoja. Taip kad, aišku, visą laiką įdomiau, kad kuo daugiau talentų būtų ne vien dainuojančio žanro ir ne vien, sakysim, šokančio. Bet vėlgi reikia pripažinti, kad tai yra pagrindiniai produktai pramogų verslo, taip kad natūralu, kad šokiai ir dainos yra pagrindinis. O kaip manote, Marius išsikristalizuos ir taps tokia Lietuvos įžymybė, ar tiesiog vieną dienį žvaigždė? Aš nežinau, aš nemanau, kad talentų arba šiaip bet kurio televizijos projekto užduotis yra sukurti naują žvaigždę arba kažkokį tai žmogų, kažkokį šviesulį, kuris rodys kelią visai Lietuvai ir taip toliau. Manau, kad užduotis tokių šou yra visai kitos, bet vėlgi, kai kuriems žmonėms tai gali būti tramplynas ir jeigu jie pakankamai savyje turi to, ko reikia tapti, sakysim, tapti žymiu, galingu atlikėju, tai jiems tai yra tikrai gera paspirtis, bet vėlgi, laimėti vieną konkursą niekada neužtenka, nes buvimas gero atlikėjų yra ilgas laiko tarpas ir vieną kartą šauti mes visi galime, o visa kita priklauso nuo labai daug veiksnių. Nuo užspyrimo, nuo ambicijų, nuo darbo, nuo sėkmės pagaliau ir taip toliau. Taip kad aplinkybės daug ką lemia, taip kad kokia Mariaus ateitis bus, aš nežinau. Aš tiesiog galvoju, kad dabar nereikia jam apie tai galvoti, jam reikia tiesiog džiaugtis, nes tai buvo vienas iš gražiausių jo gyvenimo nuotykių. Taip kad. O jeigu būtų toks atvejis, kad vieną dieną Marius jums paskambina ir sako, Mariau, gal galėtų man padėti, man reikia eiti į sceną dar kartą ir norėčiau su tavimi. Sutiktumėte? Kodėl ne, jeigu bus kažkas, kuo aš jam galėčiau padėti, žinoma. Šiaip.